Birželio 16 dieną šalies triatlono bendruomenė rinkosi Zarasuose, kur vyko Lietuvos triatlono taurės trečiasis etapas. Šis aukštaitijos perlas nenaujiena triatlono mėgėjams. Čia ir pernai vyko taurės etapas, o šeštadienį Zarasai priėmė virš 260 taurės dalyvių, kurie startavo trijose skirtingose distancijose. Zarasai šis labai graži vieta, gražus miestas, tiesiog vieta, kur pačios varžybos vyksta saloj Zaraso. Pirma rungtis mūsų plaukimas, tai puikios sąlygos plaukimui. Šiek tiek, aišku, neramus dalyviai, kurie nesijaučia užtikrintai plaukdami, nes gylis labai didelis, tai čia jau ne Tauragė. Jeigu supanikuosi, negali atsistoti ir gylis, kur visą laiką buvo iki pusės. Minėjau, labai gražu, vanduo švarus, geras, vakar pabandėm, tai tikrai manom, kad dalyviam patiks ir šiltas vanduo, 22 laipsniai beveik. Dviračių trasa ypatingai yra sunki, techniška ir sunki, kalniukų yra nemažai. Bendras sukilimas nėra didelis, bet yra stačių įkalnių ir teks dalyviams gerai padirbėti ir pasirinkti, ar kojas deginti minant dviratį, ar pasitaupyti bėgimui. Saloje iš salos plaukimo rungtis ir pačioj saloje bėgimas vyksta 4 ratai po 2,5 km, na, o dviračių išvažiuojame iš Zarasų šiek tiek 10 km. Tiesiog jau stengiamės, kad dalyviam nereiktų mažų ratukų sukti ir galėtų mėgautis pačiu važiavimu. Žiūrėjom, ką tik, kad audra lyg jau praslinko visai šalia mūsų, nuo pajūrio mūsų slenka į rytus. Tai tikimės, kad taip ir išvengsime audros, o jeigu šiek tiek trumpalaikio lietaus bus, tai dalyviai, manau, neprieštaraus, nes tiesiog atgaivina ir daugam tai labiau patinka negu didelis karštis. Pirmasis etapas Elektrėnuose buvo, tai kadangi plaukimas baseine, tai rezultatai iš tikrųjų buvo neblogi, tik tai, kad buvo vėjuota ir kalnuota trasa, tokie su iššūkiais. Antras etapas buvo Tauragėj, pati prieš tai važiavau iš šventės, iš vestuvių šventės, tai vėlgi buvo kitoks iššūkis, bet viskas tvarkojo, aš esu patenkinta. Giliai viduje, aišku, visą laiką yra kažkoks tai nusistatytas savo limitas, apie kurį aš viešai nešneku, tai yra savo tik tai, nes nesinori papildomai ją iš aplinkos to streso gauti, tai pasilieki tos tikslus savo. Bet iš tikrųjų norėjusi ir plaukimą pagerinti, iš tikrųjų fokusavausi ant plaukimo, nes tai galima sakyti mano silpniausia vieta ir ją gerokai treniravau per off-seasoną. Šį kartą jau ramesnis pasiruošimas buvo. Aplinka nuostabi, Zarasų kraštas iš tikrųjų yra nuostabus. Labai laukiau šito plaukimo ežere. Turiu naują hidrokostiumą, kuris, manau, mane dar patobulins. Tai nekantrauju iš tikrųjų pamatyti rezultatus savo. Viena iš sudėtingiausių, kadangi vis tiek dviratis yra jau antras šaka, taigi jėgos yra jau nebepilnos. Tai tie kalniukai iš tikrųjų jaučiasi, kiekvienas kalniukas pasijaučia, bet kiek aš save pažįstu, kalniukai yra mano stiprioji pusė, kai visi mina sėdėdami į kalną, aš atsistoju ir pravažiuoju, tai tikiuosi vėlgi nemažai aplenkti ant kalno. Patinka oras, kad nebus karšta, tai bus galima stipriai padirbėti ant dviračių. Tikiuosi, kad aukštai oras liks ir bėgime. Elektrėnuose, tai va ten tikrai buvo sunki dviračių trasa ir tikrai nekoks buvo mano pasirodymas dviračių, bet bendras rezultatas kažkodėl išėjau geras, tai gal bėgimas ištraukė. O paskui Tauragėj pradėjęs važiuoti dviračių, tikrai supratau, kad važiuoju labai greitai. Tai tikrai esu patenkintas. Tai pirma, manau, buvo antra vieta. Kiekvieną kartą tiesiog noriu pasirodyti maksimaliai gerai, kaip šiandien dienai esu pasiruošęs. Tai dabar esu pailsėjęs, forma gera, jokių traumų neturiu, nieko. Tai kaip ir tikiuosi gerų greitų rezultatų. Kiekvieną kartą, kiekvienuose varžybose iššūkiai yra su mažais ratais, kai juos kartoju. Tai dabar bėgimų 4 ratai ir į kiekvieną įveikę skaičiuoju juos, o dar likau 3 ir tada kaista oras ir tu vargsti, prakaitas bėga, ten nėra vėjo toj dauboj ir tada galvoju, o kada čia viskas baigsis. Tai atrodo, būtų lengviau vienas didelis ratas 10 km be galimybės apsisukti, tai tada būtų lengviau. Tai pats didžiausias iššūkis, tai kartau tuos pačius ratus.
Mes kur Marijampolė išeinam, tai kur treniruojamės, nu, per patrankų šūvį visur matai horizontą, lygų. Nėra su dviračiu iš tikrųjų net ieškai vietų, kur pasitreniruot, daugiau kalnų. Tai šitoje vietoje tikrai yra skirtumas. Ir šiek tiek gaila, kad mes to neturim šalia ir nevažiuojam dar į treniruočių stovyklas. Šiemet daugiau dirbu ant dviračio, nes nu, geriausias rezultatas yra triatlone treniruočių, kai stiprini silpniausią savo šaką. Tai buvau silpniausias dviračiuose ir to vietoje nuo pernai patobulėjęs. Ir toliau dirbu ant to, o nepaisant to, kad plaukimui daug mažiau dėmesio skiriu, jau forma nekrinta ir kol kas džiaugiuosi, kad jos užtenka čia. Olimpinėje triatlono trasoje, kurioje atletai turėjo nuplaukti 2,5 km, vėliau sėsti ant dviračių bei važiuoti 40 ir galiausiai nubėgti dar 10 km, nugalėjo Marijus Butrimavičius. Jis visą šį nuotolį įveikė per 2 valandas, 1 minutę bei 48 sekundės. Tiesa, Marius antras išlipo iš vandens, tačiau dviračių rungtyje ištirpdė nedidelę apie minutę siekusią Andriaus Murausko persvarą ir prieš bėgimą jau pats lenkė varžovą beveik 3 minutėmis. Bėgimo rungtyje Marijus Butrimavičius išlaikė lyderio tempą ir neleido Andriui Murauskui priartėti. Pastarasis distancija įveikė per 2 valandas, 4 minutes ir 48 sekundės. Tai jam leido užimti antrąją vietą. Marijui tai trečioji pergalė šiame Lietuvos triatlono taurės sezone. Triatlonininkas triumfavo Elektrėnų bei Tauragės etapus. Trečias šioje distancijoje finišavo Gediminas Pajėda. Plaukimas pradžioje gal sunkokai buvo, nežinau, bangavimas kažkoks buvo, toks gal įtampa iškart, bet nu, šiaip plaukėsi neblogai, nes mačiau Andrių priekį visada, nes tai kaip ir atskaitos taškas Andrius, nes jis kaip ir plaukikas, jis tikrai tempą gerą laikę, nu, jam gal ne, jis kaip sakė nesiplaukė, bet šiaip plaukimas iš dalies labai gerai. Nu, dviratis pas mane kaip ir stipriau į pusę, tai tikrai trasa ne iš lengvųjų, yra ir pakilimų, ir tolygus, kaip sakant, nusileidimai, bet nu, tiesiog mini, stengias, matai irgi kažką priekį, bandai davyt, teko dasivyt, po to pirmam važiuot, po to estafetininkas vienas dasivijo dviratininkas, bet tempas gan neblogas, tai atvažiavau kaip pirmas, bėgos irgi, nu, viskas gerai, kai bėgi priekį, žinai, daug maž varžovai, kiek atsilieka, nes prasilenki su jais, tai, nu, šiuo metu viskas labai gerai, trasa, oras labai geras, ne per karštą, tai atmosfera palaikė tikrai daug žmonių, kai jau pažįsta, žino, kad daug maž jau lyderis, tai tikrai viskas neblogai sekėsi. Laikas pagerintas tikrai nemažai, nuo pernai metų lyderio, čia pernai metą laimėjo Tautvydas Barštys, tai jo buvo, man atrodo, 2.06, mano 2.02 beveik, nu 2.01, ten 50 pagal laikrodį. Tai tikrai pagerintas rezultatas ir tuo džiaugiuosi, nes tik geriau kraštovaizdis, nu, Zarasai čia yra 300 ežerų, tūkstančio nepasakysit, tūkstančio čia Suomijoje daugiau, bet 300 ežerų, čia ir vyksta pas jums daug renginių. Viskas super, kai esi pirmas, nu, negali pasakyti. Buvau šiek tiek išsigandęs po dviračio rungties, kai pamačiau po apsisukimų, kad Laurynas Mykolaitis, Gediminas Pajėda, artėja. Bet paskui kažkaip pavyko atlaikyti dviračio ir po pirmo rato susižiūrėjau per apsilenkimus, kur konkurentai. Po antrų ratų mačiau, kad artėja ne taip greitai. Po trečių ratų supratau, kad jau turbūt nebeįmanoma pavyt. Ir išsaugusiu antrą vietą. Tai su plaukimu, iš tikrųjų, tai gal nelabai sėkėsi, bet nepaisant to, kad bendras rezultatas geras, nes bandžiau plaukti paskui estafetininką Tomą Gruslį ir pamečiau savo ritmą.
tiesiog žiūrėjau į jų kojas, vandens įgėriau, dar kažką, nu žodžiu, kai plauki vienas savo ritmu, tai yra vienas dalykas, o čia, kada bandai vytis, tai gaunasi, kad plauki ne savo plaukimą. Bet paskui jis atitrūko ir antram rate grįžau į savo ritmą. Jo oras geras, gal šiek tiek pakilo vėjas į antrą ratą, bet tikrai netrukdė čia. Moterų įskaitoje taip pat trečiąją pergalę šiame sezone pasiekė Inga Auksėlytė, kuri nuotolį įveikė per 2 valandas 20 minučių bei 30 sekundžių. Antra už jos nugaros liko Inga Paplauskė, atstovaujantį klubui Tritonas. Trečia finišo liniją kirto Elena Šimaitinė. Sunkiausia, kai visą laiką bėgimas, paskutinė rungtis ir šiaip, kaip ir minėjau, kai nušokina dviračio, tas bėgimas toks lietas atrodo, bet labai patenkina plaukimu. Plaukimas laiko dar nežinau, bet bendras laikas 10 minučių geresnis negu praeitų metų, tai manau, kad ta prasme nuostabus rezultatas tikrai labai patenkina. Be olimpinės distancijos sportininkai varžėsi dar ir sprinto triatlono nuotolyje, kuriame atletai turėjo plaukti 750 metrų, dviračių minti 20 km bei bėgti 5 km. Čia greičiausias buvo panevėžėtis Lukas Prokopavičius. Visas tris rungtis įveikęs per 1 valandą 3 minutes bei 33 sekundės. Antrą vietą šį kartą užėmė Andrejus Gerasimovas. Trečias finišavo Žilvinas Grigaitis, atstovaujantis Marijampolės triatlono draugijai. Varžybomis patenkintas, tik trasa gan kalnuota, labai sunku buvo. Bet bėgime jau jaučiausi pakankamai gerai. Plaukime treneris sakė, kad labai gerą laiką padariau. Tai džiugina, nes bus svarbios varžybos, kur plaukimas bus labai svarbus. Ir nesuplaukus gerai, gali nelaimėti vietos. Buvo kalnų, kur nuo kalno 60 ir daugiau, o į kalną ten 30 bus vos. Iš paskutinių. Irgi trasa sunki yra, gera. Pasirašymas vyksta dabar atrankai į olimpines žaidynes. Liepos 8 dieną Ispanijoje vyks atranka į jaunių olimpines žaidynės Buenos Airese, taip kad čia toks pasitikrinimui labai geras etapas. Taip, tai yra kalnai, tai yra darbas, reikia jau specifiką, reikia daugiau dirbti tokiuose kalnuose, nes vis tiek tai yra pakilimai, nusileidimai, techninė trasa, taip kad nelengva trasa, tikrai nelengva. Atrankoja ir, sakykime, Europos čempionatuose ir visur kitur, kur Europos jau ATU varžybos vyksta, tai ten leidžiama važiuoti grupėje. Ir specifika yra ta, kad jei tu nesuplauki to greičiu, tai tada, reiškia, lieki už bortą. Moterų įskaitoje šiame nuotolyje triumfavo Panevėžio triatlono klubo atstovė Evelina Tomkevičiūtė, kuriai vos pakako sukauptos persvaros prieš antrą vietą iškovojusią Moniką Juodeškaitę. Buvusi lengvatletė sparčiai artėjo prie Evelinos, tačiau jos pavyti nesuspėjo. Trečia finišo linija kirto panevėžėti Petričia Vinciūnaitė. Visai geras oras, koks man ir tinka. Kas sunkiausia? Sunkiausia, net nežinau, gal minimas, nes kalnuota, pas mus panevėžį labai kalnų daug nėra, tai tenka padirbti. Rekordų nesistengiau gerinti, nes prieš savaitę galėjau ligoninėje po olimpinės dienos ir tiesiog buvo varžybos įsivažiuoti į savo ritmą. Kaip ir pirmose dviejose etapuose, taip ir čia Zarasuose, visi triatlono mėgėjai galėjo save išmėginti Trifan triatlone, kuris skirtas pradedantiesiems, norintiems išbandyti save šiame sporte. Jos vyras liepė man. O man liepė mano vyras? Nieko, mes jų maudymus sezoną atidarė jau senokai, tai viskas. Kartą šiandien maudysis. Ir dviračiu važiuosiu pirmą kartą, tai svarbu nepaskęsti. Pernai mane išmokė, svarbu nepaskęsti, nenugriūti ir išsilaikyti kažkaip tais ant trasos. Aš kažkaip tais nelabai gal galvoju apie tą konkurenciją, man šiaip įdomu pačiai tiesiog įveikti šitą distanciją ir pasižiūrėti, kaip kitą kartą galiu geriau ar blogiau. Nu, Trifanas antras. Šiais metais? Ne, šiais metais pirmas. Ir kaip nuotaikas? Sakiau, jų dalys truputį, bet šiaip smagu, džiaugiuosi. Su jaunimu va pasivaržysim. Šiaip aš mėgstu judesį, o čia kadangi judesys yra skirtingų rūšių, tai tas labiausiai veža. Iki sprinto dar jaučiu, kad nedaugau, bet tikiuosi vasaros pabaigoj, va, visiems girdint. Ir pabandysiu ir sprintą. Super, labai sunku, bet kai turi pirmą vietą, tai labai geros emocijos, visas tas vargas.
į super emocijas pavirsta. Šiaip prieš tai olimpinę dalyvavau, ketvirtą vietą užėmiau ir dabar reikėjo stafetai su komanda, nu dėl taškų kovojam. Tai visos rungtys sunkios, kaip po jau varžybų pilnų, bet negaliu lėčiau bėgti, nežinau. Norėjau, mačiau, kad turiu didelį rezervą ir galvoju, pailsėk, nu neina, tas toks ritmas. Bet labai džiaugiuosi, gerai, kad ir nesustojau. Pažiūrėjom, kad ten ir gruntas nesvaltas, o nesvaltų bėg labai sunku tą tempą pagauti, nes nėra sukibimo, bet kažkaip gal dėl to, kad laukuose bėgioju, man labai patiko, labai švelni danga ir dingsta vėjas, tai tada įgauni greičio, o po to atsiranda vėjas į galą, tai tokio gaivos gauni, labai super, visa dinamika, super oras, man patiko. Emocijų daug, antrą etapą laimėjom, smagu, žiūrėsim, kaip bus toliau, iš tikrųjų labai smagu laimėti visada. Kadangi turim šaunus vyrus, tai kodėlgi ne, pirma vieta mus. Man kaip visada plaukimas būna sunkiausias. O bėgimas sunkus dėl to, kad paskutinė distancija gaunasi. Tai. Važiavimui tai nieko, mes po Ispanijos kalniukų visai ne, Zarasų kalniukai nebaugino. Iš tikrųjų su disku važiuojant labai padėjo, labai gerai buvo. Bėgimui čia nes tų kalniukų jo, užteko. Labai gražu, labai gražu, Zarasai puikus yra ir ežerai, ir keliukai, ir viskas, ir žmonės puiku. Atvažiuoti šitą šventę yra visą laiką nuostabu, visi sveikinasi, kaip lyg pažintų vieni kitus ilgus metus ir iš tikrųjų toks jausmas, kad visi visus pažįsta ir čia tokia viena didelė šeima, tai iš tikrųjų didelis pliusas organizatoriam. Lietuvos triatlono taurės ketvirtasis etapas vyks Jonavoje Liepos 22 dieną. Rugpjūčio 5 dieną triatlonininkus pakvies Žasliai, o rugpjūčio 18 Veisiejų etapas. Triatlono taurės sezono finišas numatytas Druskininkuose rugsėjo 1 dieną.